Na, netrukus švesim tą didžiąją šventę, Vilniaus gimtadienį, ne šiaip gimtadienį, bet prieš 700 metų mūsų didysis kunigaikštis Gediminas parašė laiškus, kuriuose paminėjo Vilnių, parašė laiškus vakarų Europos miestams ir ką jisai ten rašė? Jisai kvietė atvykti Vilnių amatininkus, pirklius, vienuolius ir dirbti mūsų mieste visiškai laisvame tikėjimo, tautybės ir visais kitais klausimais. Tai man va tie laiškai yra labai simboliška, kad ir aš rašau būtent apie amatininkus, apie pirklius, apie vienuolius, tai yra apie tą, na, pagrindą, kuris sudaro miestą. Aišku, miestas yra labai įvairialypis ir yra, žinoma, ten ir didikai, ir valdovas, ir su svita, ir kiti gyventojai, bet amatininkai ir pirkliai, mano galva, yra miesto, na, pagrindas, banginiai, ant kurių laikosi miestas. Tai kažkaip visai simboliška, man atrodo, kad tie mano, na, romanai detektyviniai ir sukasi būtent apie tai, apie amatininkų pirklių gyvenimą. Taip, pirmas romanas Žmogžudystė batsiuvio dirbtuvėje pasakojo apie amatininkus daugiau, apie skirtingus amatus, ar apie jų organizacijas, cechus amatininkų. Tai antrasis romanas, kuris pasirodys metų sandroje, taip manau, pasakas apie pirklių gyvenimą. Vadinsis jisai spastai pirklio žudikui. Ir jame sutiksitme visus tuos pačius pagrindinius veikėjus, kuriuos sutikome pirmoje knygoje. Tas pats būdėjo mokinys Adalbertas, kurį visi vadina Adu, nes, na, koksgi mokinys Adalbertas. Adas vėlgi narplios įtartina mirtį, mirties ir tartinos aplinkybės. Netikėtai miręs pipirų pirklys Luka Lukičius buvo Ado draugo draugas, taigi, na, teks pašniukštinėti, aiškintis, kodėl tas pirklys numirė, kam tai buvo naudinga ir, na, ir žinoma, jam pavyks, išduosiu tokią paslaptį. Tai va, o trečioji, kad mano drąsiai pažadėta knyga, manau, kad čia, na, nebent aplinkybės kažkaip susiklostytų, bet iš tiesų aš labai tikiuosi, kad jinai taip pat atsiras. Idėjų trečiai knygai yra net per daug ir dabar netgi sunku apsispręsti, kurią pasirinkti, nes Vilniaus gyvenimas buvo tikrai labai turtingas, buvo labai daug įvairiausių įdomių dalykų, apie kuriuos mes dabar jau net ir, na, sunkiai besuvokiam tuos dalykus, tarkim, apgyvendinimo prievolė. Man šitas yra labai įdomu, kada, tarkime, susirenka į Seimą bajorai ir juos reikia kažkur apgyvendinti. Viešbučių nėra ir jie yra išskirstomi gyventi į miestiečių namus. Tai, na, žinoma, vieni bajorai, na, yra kultūringi ir dėkingi už tai, kad juos priima, bet iš tikrųjų buvo ten vairiausių dalykų ir būna, kad ir nusiaubdavo tuos namus ir visai kaip, žodžiu, tai va, ir tokia buvo prievolė, šimtmečiais gyvavo mieste, va, toksai dalykas. Tai galva visai įdomus yra, ar ne, na, siužeto toksai kaip pagrindas. Na va, bet yra dar ir mokyklos pirmosios miesto, yra vienuolynai, žodžiu, daugybė sričių, kur galima ką nors nužudyti ir papaiškintis. Išduosiu paslapti, antroje būdelio mokinio byloje radau pačiai sau visiškai naują ir nepaprastai įdomų dalyką, tai yra popieriaus gamyba. Vilniuje 16 amžiuje buvo, na, čia istorikai nesutarė, vienu metu du popieriaus malūnai vadinosi, jie buvo statomi kaip malūnai ant upės kranto. Ir radau tokią istoriko Lucevičiaus knygą apie popieriaus gamybą, perskaičiau, viską supratau, viską įsivaizdavau ir nutariau papasakoti skaitytojams, nes tai yra be galo įdomu. Iš ko ir kaip buvo gaminamas popierius?
Jeigu galvojate, kad iš medžio, kaip mes dabar medieną naudojame, tai ne. Medienos apdirbimas popieriui buvo atrastas gerokai vėliau. 16 amžiui popierių gamino iš skudurų. Ir na, tokia egzistavo profesija kaip skudurininkai, kurie vaikščiojo su koratus po miestus ir kaimus ir rinko skudurus. Nes skudurų reikėjo labai daug. Jų, na, didelės masės reikėjo, kad tą popierių pagaminti. Ir vėlgi ten kokybė tų skudurų, nes patys vertingiausi buvo lininiai. Pavyzdžiui, vilna visiškai netiko popieriui daryti. Tai, žodžiu, visą procesą popieriaus gaminimo aprašiau, nes man pačiai buvo nepaprastai įdomu visą tą sužinoti ir kaip tie vandens ženklai atsiranda ir panašiai. Ir faktas tai yra tik tai visiškai tikras, kad būtent mano pasakojimų laikotarpiu, tai yra 1551 metais Vilniuje tikrai veikia popieriaus malūnas, tikrai gamino Vilniuje popierių, nors spaustuvės mes neturėjome, bet vis tiek jau popieriaus poreikis buvo, na. Tie patys pirkliai jį naudojo skaičiavimams ar kažkokiems kitiems dalykams.